O, sveiki. Nežinau, kas jūs įleido į mano virtuvę, bet nebijokite. Šiandien karbonadų nekepsime. Turiu įdomesnį ir gerokai modernesnį patiekalą. Visiškai naujas. Ką tik iš Tele 2 salono Nokia Fastmile 5G modemas. Pagalvojau, kodėlgi mums kartu neišpakavus jo, neprijungus, neįrengus ir pažiūrėsime, kiek tai truks. Žinokite, aš pats pirmą kartą šitą daiktą matau, tad viską darysime kartu. Ką radom dėžutėje? Instrukcija labai pravers tiem, kas jie skaito. Patį modemą, imtuvą, jo tvirtinimo detalės, maitinimo bloką, maitinimo laidą ir interneto laidą. Dabar iš viso to reikės kažkaip padaryti veikiantį daiktą, bet pradėkime nuo programėlės. Programėlės šio modemo valdymui būtinai reikės. Jinai vadinasi Nokia Wireless ir ją, aišku, galima rasti Google Play ar Apple programėlių parduotuvėse. Na, kol vyksta programėlės degimas, grįžkime prie modemo. Reikia įdėti SIM kortelę ir tam mes turime sukti štai šį varžtą. Tai galima padaryti ir peiliu, bet atsuktuvu patogiau pasakysiu. Štai, atsukame. Štai, čia dedasi kortelė. Varžtelį vėl sandariai prisuksime. Nes šis modemas gali būti įrengiamas lauke, tai gerai būtų, kad vanduo į vidų tikrai nepatektų. Taip, prisukau. Viskas parengta, galima testui sujungti visus laidus. Ir prijungti maitinimą. Prie šios jungties, vienintelės esančios modeme, jungiame One laidą, o kitas jo galas jungiamas į maitinimo bloką. Štai, mėlynas prie mėlyno, nes kitas laidas bus LAN. Čia pat įjungsiu ir, aišku, maitinimo laidą, kaip vaizdu. Ir galime prijungti prie elektros tinklo. Viskas veikia, metas grįžti prie Nokia Wireless programėlės. Jungiam ją, spaudžiame Start. Prašymas nuskenuoti QR kodą arba įvesti prisijungimą rankiniu būdu. Taip, QR kodas, mačiau, yra prie dokumentų. Štai, kažkas įvyko, galima naudoti rankinį meniu arba pirmiausia pavadinti savo įrenginį. Spaudžiu kitas. Svarbi informacija. Neuždarykit programėlės, kol nesibaigs instaliacija. Gerai, spaudžiu toliau. Prijungiame įrenginį. Viskas, spaudžiu connect ir viskas, panašu, kad prisijungia mėlyna lemputė dega. Kai jau renginiai susieti, atėjo metas smagiausiai daliai surasti optimalią vietą imtuvui. Modemas turi fantastiškai jautrią anteną, kuri veikia 180 laipsnių kampu, tad nukreipti tiesiai į transliuojantį bokštą nereikia, tačiau rasti optimalią vietą tikrai pravers, juk 5G interneto signalas gali užkliūti už kokių nors dalykų, tad stipriausias ir geriausias ryšys gali būti netikėčiausiose vietose, nors aš patirties žinau, kad dažniausiai tai yra netoli lango. Bet patarčiau nepatingėti, pasivaikščioti po visus namus. O kai atrodo, kad radome geriausią vietą, reikia atlikti ryšio testą. Tam programėlėje spaudžiame Next. Vėlgi čia matau visus patarimus. Ir štai, Start test. Paspaudžiame testo mygtuką ant modemo, spaudžiame Start test ir laukiame. Suradus idealią vietą, jeigu planuojate tvirtinti modemą išorėje, atidarykit langą, pridėkite kitoje pusėje, jeigu viduje, vidinėje pusėje, bet vienu žodžiu. Suradus idealią vietą, programėlėje lieka paspausti Next ir Finish Installation. Modemas parengtas darbui, dabar lieka jį pritvirtinti. Tikrai labai patogu, kad prie paties modemo jungiamas tik tai vienas visiškai plokščias laidas, tad tvirtinant jį net lauke prie lango stiklo, laidas puikiai tilps po bet kokiu rėmu, visiškai netrukdydamas naudotis langu ir nereikalaudamas jokių skylių grėžimų. Modemo laikiklis yra labai patogus ir jį galima pritvirtinti bet kur. Galima varžtais prisukti prie namo išorės sienos arba viduje, galima prikabinti prie palangės. Taip pat galima priklijuoti prie lango stiklo išorėje arba iš vidinės pusės. Tam
Netgi komplekte yra specialios drėgnos servetelės nuvalyti stiklui, servetelė jam nusausinti, na, o po to nuplėšiame popieriukus nuo lipnių apsaugų ir priklijuojame. Na, kai viskas jau sumontuota, modemas įstatytas, ryšys užmėgstas, maitinimas prijungtas, lieka sukurti namų Wi-Fi tinklą. Kam panaudosime maršrutizatorių, pavyzdžiui, šią fantastišką Deco Mesh sistemą, kurią irgi galima įsigyti Tele 2. Ką reikia daryti? Čia visiškai paprasta. Interneto laidą jungiame prie to paties modemo maitinimo bloko LAN lizdo. Jungiame prie savo maršrutizatoriaus ir prijungiame maitinimą. Na ką, viskas sujungta. Ryšys yra. Lieka prisijungti prie maršrutizatoriaus Wi-Fi tinklo ir išbandyti, ar jisai veikia. Taip, Deco. Beje, modemas veiks su bet kokiais maršrutizatoriais, visai nebūtinai reikia naudoti Deco. Tiesiog šis Deco yra Wi-Fi 6 tinklo maršrutizatorius. Fantastiškas, greitis, idealiai tinkamas žaidimams. Tele 2 jį turės. Na štai, viskas. Dirba. Jei norite pasižiūrėti, kaip veikia modemas, įsitikinti, kad jis tikrai prisijungęs prie 5G tinklo, reikia nueiti į administratoriaus puslapį. Tam interneto naršyklėje renkame 192.168.1.1. Enter. Na ir štai, iš karto rodo 5G signalas. Viskas gerai. Galime grįžti prie karbonato.